Labas vakaras, sveikinamės šį vakarą su jumis visais, tais, kurie norit gilintis daugiau į Dievo žodį, labiau pažinti šventąjį raštą. Ir mes sveikinamės tuos, kurie prisijungia Kauno arkivyskupijos YouTube kanalu arba Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu. Primename, kad ten galima ne tik tai žiūrėti, stebėti, analizuoti, labiau gilintis į šventąjį raštą, bet būti drąsiems, rašyti jums rūpimus klausimus tiek arkivyskupijos YouTube kanalu, tiek Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu. O šį vakarą mes pradame dar vieną ciklą. Ciklą, kada kalbėsime apie pranašus, klausysimės tėvo Ciarán O'Callaghan, kurio jau dalis jau esame susipažinę, nes prieš metus laiko tėvas Ciarán mus pakvietė į nuotykį tarp Dievo ir žmogaus. Mes gilinomės į tą penkiaknygę, bandydami vis labiau pažinti tais, kas galbūt atrodo yra svetima, tolima, arba kai pradedam skaitytis, norėdavosi praleisti. Tai sveikiname visus, kurie norit pažinti Dievo žodį. Ir šį kartą pranašus. Pirmas susitikimas vienas iš 6, kuris bus kiekvieną mėnesį, antrą mėnesio antradienį, 19 valandą. Mes susitiksime čia, valandai konferencijai ir tada pusę valandos aktyviems klausimams. Klausimus galima rašyti bet kuriuo metu ir iš tikrųjų, kuo jūs daugiau rašysit klausimų, to bus patiems įdomiau, nes tai bus ne tik tai video įrašas, bet ta galimybė pasigilinti ir pasidomėti tai, kas svarbu ir aktualu. Šios vakarus organizuoja Kauno arkivyskupijos sielovados komanda, drauge su tėvais redemptoristais ir Vytauto didžiojo universiteto akademinė sielovada. Tėva Ciarán mums padės labiau suprasti kunigas Gintas Petkevičius, kuris vertėjaus tam, kad visi galėtume ne tik tai angliškai išgirsti, bet lietuviškai ir 2 kartus klausant ir angliškai ir lietuviškai vėl labiau pažinti tą Dievo žodį. Tai sveikiname su Gintu ir ačiū tau, kad tu eini su mumis į šį nuotykį. Aišku, labiausiai dėkojame tėvui Ciarán, kuris pasiryžo vėl su mumis susitikti tokiu būdu ir tuos žiemos ar keliaujant link pavasario, tuos 6 susitikimus leisti laiką su mumis. Ir aš norėčiau pakviesti kunigą Rastislavą, kuris yra Vytauto didžiojo universiteto akademinėje sielovadoje tarnaujantis kunigas, redemptoristas iš Slovakijos, kuris prabils jau lietuviškai ir tikrai pristatys truputėlį tėvą Ciarán, kuris taip pat yra redemptoristas, tos pačios vienuolijos atstovas. Ir galima sakyti, jau ir mūsų toks po truputį bičiulis, kuris jau 2 metai keliauja su mumis labiau pažindama šventąjį raštą. Tai kunigė Rastislavai, pradėkit šį vakarą ir malda, ir tuo pačiu pristatydami tėvą Ciarán. Ačiū Vaida, ačiū visiems. Labas vakaras, garbė Jėzui Kristui. Esu labai laimingas, kad galime ir šiais metais keliauti kartu, skaitydami Bibliją, kad galėtume ir įsimylėti šventąjį raštą dar daugiau, dar giliau. Jau praeitais metais susitikdavom su tėvu Ciaránu ir buvo stipru, man buvo labai stipru. Žmonės ne tik čia Lietuvoje, bet ir kitur žiūrėjo, ir Amerikoje, ir Ispanijoje, ir Slovakijoje. Ir dabar kai kurie žmonės iš VDU ir užsieniečiai žiūrės, kadangi jie kalba angliškai, jis kalbės angliškai, tai jiems bus suprantama. Noriu trumpai pristatyti tėvą Ciaráną, jis yra kunigas, redemptoristas, vienuolis ir biblistas ir misionierius. Kai man buvo 21 metai, aš buvau siųstas į Airiją studijuoti teologiją ir tėvas Ciaránas buvo mano profesorius, biblistas, jis dėsto Senąjį testamentą ir buvo mano formatorius, tai reiškia žmogus, kunigas, kuris yra atsakingas už seminariją. Tai man labai miela ir jis irgi atvažiavo į mano šventinimą, kunigo šventinimą į Slovakiją. Tai man labai miela ir man džiaugsmas, kad jis gali tęsti mūsų kelionę kartu su šventąjį raštą. Good evening. I'm so happy that also this year we can, together with VDU, together with Kaunas Archdiocese, travel together through the
Bible, through the mystery of the Bible. And this year it will be about the prophets. Some of you are watching this, and you will travel through this journey because you love the Bible and you want to know more. And some of you because you love the prophets, and some of you because the title is quite intriguing. God's heart for the poor. How he speaks, how he's attentive to the poor. So welcome to all of you, and I hope you will fall in love with the Bible even more, because Father Ciarán, that is a redemptorist, priest, Bible scholar, and formator and a missionary, all in one package. Because he loves the Bible and he prays with the Bible and he studies the Bible. He has the gift to pass it on. So I will ask Father Ciarán, now to continue. Thank you, Rastislav and Vaida. Let me just go to the screen and get this presentation working. There we go. So my one and only bit of Lithuanian. Labas vakaras to you all. A very good evening. And I want to thank Vaida and Rastislav for the introduction. Tai vienintelis dalykas, kai kol kas moku lietuviškai, labas vakaras. Visų pirma, noriu pasisveikinti su visais ir padėkoti Vaidai ir Rastislavui už tokį pristatymą. And I want to thank Father Gintas for his patience once again as he does the translations. Ir ačiū man už kantrybę, vertėjaujant. So a very happy new year to everyone, and I hope you're keeping safe. Visus sveikinu su naujais metais, tikiuosi, kad visi saugus esate namuose. Now, Rastislav has introduced me. That's my name there, Ciarán O'Callaghan, though I noticed there is a Lithuanian version, Ciaranas, which is C. Štai mano vardas Ciarán O'Callaghan, nes išgirdau ir lietuvišką to versiją, kaip skamba mano vardas. Some of you may have been with us last year for the study of the Pentateuch. Kai kurie iš jūsų pernai keliavote drauge su mumis, kai studijavome penkiaknygę. So just by way of introduction, I'm coming to you from Ireland. In Ireland, we have two parts to the country. I'm coming from Northern Ireland and the city of Belfast. Trumpai tiesiog pasakysiu, pasikartosiu, kad aš dabar tiesiogiai kalbu iš šiaurinės Airijos, iš Belfasto miesto. And this is our monastery in Belfast where I'm coming to you from. Štai yra vienuolynas, iš kuriame aš dabar esu. So last year, Rastislav asked me, would I give some lectures on the biblical prophets? And I have agreed to do so, and I am delighted to do so. Praeitais metais, tikriausiai po kurso penkiaknygės, Rastislavas paprašė, kad mes truputėlį pasigilintumėm ir į biblinius pranašus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pradedam šią kelionę. For those of you who were with us last year, we studied a little from the first section of the Old Testament called the Pentateuch, or in Hebrew, the Torah. Tiem, kas buvo pernai arba kas nebuvot, mes pradėjome studijuoti nuo pačios Senojo testamento pradžios, nuo pirmųjų 5 knygų, tai Toros arba penkiaknygės. So now we are going to go to a different section. Last year I was telling you that the Old Testament, or the Hebrew Bible, can be divided into 3 parts. Priminsiu, kad pernai mes jau kalbėjome apie atskiras hebrajiškos Biblijos dalis, kad jis susideda iš 3 dalių. Thank you, Vaida. So this was the section we studied last year. Praeitais metais mes studijavome būtent šį pirmą hebrajišką įstatymą.
This is the section we're going to study over the next 6 lectures. Per ateinančias 6 paskaitas studijuosime antrąjį dalį. So we're looking at the middle section of the Hebrew Bible. Į vidurinėje hebrajiškos Biblijos dalį. So if these 2 shelves represent the Old Testament, we're going to be looking at volumes 12 through to 26, the prophetic books. Viršutinės 2 lentynos, kurias matote, jos rodo hebrajiškąją Bibliją arba Senąjį testamentą ir mes šiame kurse žiūrėsime nuo 12 iki 26 knygos pranašų literatūrą. Where I would like to go in the lectures from February through to June is to talk about the prophets and how they proclaimed God's care for the poor. Ir tematika turi tam tikrą tematiką šie mūsų susitikimai. Nuo pat sausio iki birželio aš tikiuosi praeiti ne tik biblinius pranašus, bet ir pažiūrėti, kaip žvelgia šventasis raštas ir kaip Dievas žvelgia į nuskriaustuosius, į mažuosius. But tonight I would like to simply introduce you to the idea of to the concept of the phenomenon of prophecy. Šiandien pradėsime nuo tokios paskaitos, kur norėčiau tiesiog pristatyti pranašystės fenomeną, kas yra biblinis pranašas ir ką reiškia kokia yra pranašiška literatūra. If you hear the word prophets, you might automatically think about the prophets in the Bible, the prophets in the lands of Israel and Judah. But I want to tell you that prophecy was not just in those lands. It was not just unique to Israel and Judah. Kada išgirstame apie pranašus, iš karto galvojame apie šventąjį raštą, apie Izraelį, apie Judėją tačiau noriu šiandien visų pirma pasakyti, kad tai nebuvo vien tik tai Izraelio tautai būdingas fenomenas, kad tai buvo daug platesnis. Pranašiška literatūra buvo tarp tautų pasklidusi literatūra ir žanras. All of the nations around biblical Israel and Judah had a concept of prophecy as well. Visos tautos aplinkui Izraelį taip pat turėjo pranašystės ir pranašų sampratą ir suvokimą. Again, we might think that the word prophecy means predicting the future or forecasting the future. That is not what prophecy is about. Vėlgi dažnas mąstymas, jog išgirdus apie pranašystę, jog tai yra kalbėjimas apie tai, kas įvyks ateityje. Tai yra labai klaidingas mąstymas. Pranašystė nėra apie ateitį. So if we had Amos or Isaiah or any of the biblical prophets, they could not tell you what the lottery numbers will be this weekend. Tad jei paklaustumėt Amoso ir Izaijo, jie tikrai jums nepasakytų, kokie laimingi loterijos numeriai šią savaitę. So they're not like that. They're something different. So what are prophets? Prophets are ones who mediate, communicate the will of the gods and interpret that will for the people. Jeigu tai nėra pranašai, kas tuomet yra? Pranašystė ir pranašai yra tie, kurie tarpininkauja tarp Dievo ir žmonijos. Tai neša Dievo žinią žmonijai. So if you were in Egypt, the prophets of a particular god would claim to communicate a message from that god. Tad, pavyzdžiui, Egipte, tai tam tikro Dievo, kadangi ten daug dievystė buvo, tai tam tikro Dievo pranašai, tiesiog tie, kurie perdodavo tam tikro Dievo žinią. If you were in Babylon, the prophets of another god, Marduk, would claim to communicate a message and interpret the message from the god Marduk. O jeigu būtumėt Babilone, tai Babilone lygiai tą patį darydavo pranašai, lygiai tokį patį dalyką, tiesiog nuo kito Dievo, tai nuo Marduko. Tai kiekvienoje religijoje buvo tie, kurie transliuoja Dievo žinią. And if you were in Israel or Judah, the prophets would claim to communicate a message from the God of Israel. O jau Judėjoje, Izraelį, tai pranašai buvo tie, kurie kalbėjo Dievo, Izraelio Dievo vardu. So if we could go back to where we get our word from, it's from a Greek word, prophetes.
Etimologija šio žodžio yra graikiško, jis kilo iš graikiško termino profetes. And it means one who speaks for another. So a person who speaks for the God. Excuse me. Šis terminas reiškia tas, kuris kalba kito vardu arba už kitą. Šiuo atveju tas, kuris kalba Dievo vardu. So the prophets in all of these cultures are, and I take it you have the word, spokespersons for the gods. Ir jo, pranašai buvo tie, kurie atstovauja Dievą. Now, if you look at the Hebrew word, the Hebrew word for prophet is navi. Hebrajiškasis terminas išreikšti pranašams yra navi. And it has the sense of one who is called or one who calls on, one who is called by God or one who calls on God. Ir jis gali būti suprastas dvejopai, priklausomai nuo konteksto, tai gali reikšti tas, kuris pašauktas kalbėti Dievo vardu, arba tas, kuris šaukėsi Dievo vardu. Now, we have many texts from, I have up there the letters A-N-E. That stands for Ancient Near East. Kas anglų kalbą skaitote, A-N-E reiškia Ancient Near East, senovės artimieji rytai trumpinys. So this is a term that refers to, we might say today, the Middle East in ancient times. Tai šiandien mes laikytumėm viduriniuosius rytus, tik seniaisiais laikais. Tai, kas šiandien yra viduriniai rytai. And we have texts from many cultures from the ancient Near East. Ir mes turime daugybę literatūros, daugybę tekstų iš senovės artimųjų rytų. And these texts testify, show us that all of these peoples had an idea of prophets. The prophecy existed among these peoples of the ancient Near East. Ir tai, ką mes kalbame, kad pranašystės fenomenas buvo paplitęs tarp artimųjų rytų, senovės artimųjų rytų kultūrų, mums liudija daugybė skirtingų kultūrų tekstų, kurie yra išlikę iki šių dienų. So this area of the world is what I'm calling the ancient Near East. Štai dabar rodau tą pasaulio vietą, kurią mes vadiname senovės artimaisiais rytais. So you have Egypt, Egiptas, you have Canaan, Kanano kraštas, you have Babylon, Babilonija, Assyria, Asirų imperija. you have the land between the two rivers, the Euphrates and the Tigris, called Mesopotamia. Tigro ir Eufrato, kaip žinome, tarp Tigro ir Eufrato esanti žemė, derlingasis pusmėnulis, arba Mesopotamijos. Tai ten yra Babilono karalystė. So all of these cultures had prophecy. Visos šios kultūros turėjo pranašystės. Now, there are some things that are unique to biblical prophecy. Bibliniams pranašams yra tam tikri bruožai, kurie yra būdingi išskirtinai tik jiems. All of these cultures round about Israel and Judah were monarchies. They were ruled by kings. Visos kultūros ir visos aplink Izraelį buvo vadovaujamos karalių. So the whole religious system and the system of prophets was controlled by the monarchy. Todėl visos karalystėje veikiančios religinės sistemos buvo kontroliuojamos tarsi monarchijos, karaliaus. So the priest and the prophet in those other cultures were all at the service of the king. Tad visose aplinkinėse kultūrose pranašai, kunigai, visi religijos atstovai buvo tarnai karaliui. And priests could be prophets and prophets could be priests. Ir tai galėjo susitapatinti, tapatus galėjo būti dalykai, pranašai galėjo būti ir kunigais, kunigai ir pranašais. In Israel and Judah, it was different. Izraelyje ir Judėjoje buvo skirtinga situacija. The role of the priest and the role of the prophet were separated. Kunigo ir pranašo vaidmenys buvo labai skirtingi. And the prophets were independent of the king.
Sorry, Ir sorry, Gintas, may I say that again? yes. The biblical prophets that we're going to talk about were independent of the king. Bibliniai pranašai labai skiriasi ir nuo aplinkinių pranašų kultūrų dėl to, kad Izraelė ir Judėjoje pranašai buvo nepriklausomi nuo karaliaus, nuo valdovo. So we will see, for instance, when we come to study a little later, that the prophets very often challenged the monarchy and challenged the priesthood because they did not belong to the institution of the government. Ir labai dažnai pamatysime ir matome Biblijoje skaitydami, kad pranašai tarsi netgi meta iššūkį, stojasi prieš monarchiją, prieš valdovus, net prieš kunigus, nes jie nepriklausė tiesiog tai valdymo sistemai, jie buvo visiškai nepriklausomi. When we meet our biblical prophets, the Holy Land is divided into two countries. You have Israel in the north and Judah in the south. Kai kalbame ir sutinkame tuos pranašus, kuriuos turime šventajame rašte, kalbame apie laikmetį, kuriame visas Izraelis yra padalintas į dvi karalystės, šiaurinė Izraelio karalystė ir pietinė Judėjos karalystė. We have some prophets from the north, from Israel, two. Turime du pranašus iš šiaurės Izraelio karalystės, Amos and Hosea. Amosą ir Ozėją. And all of the others are largely from the south, from Judah. O visi likusieji daugiausiai yra iš Judo karalystės, iš pietų. So in these two little nations, the priesthood was hereditary and hierarchical. By that I mean, if your father was a priest, then you became a priest, your son would be a priest, and then there were different levels of priest as well. It was very institutional. Ir kalbant toliau apie skirtumus tarp kunigystės ir pranašystės, tai Izraelyje kunigystė buvo paveldima ir hierarchinė, reiškia, jeigu tavo senelis buvo kunigas, tėvas kunigas, ir tu greičiausiai būsi kunigas, ir netgi kunigystė turėjo tam tikrus laipsnius tarnystės savo. And it was at the service of the king. Ir visi kunigai buvo karaliaus tarnybai, karaliaus valdžioje. Whereas prophecy was charismatic. By that I mean that God would call an individual to be a prophet, and that prophet would be beyond the control of the king. O pranašai buvo tie, kurie labiau iš charizmatiški. Tuo turiu omenyje, kad Dievas pašaukdavo tam tikrą žmogų būti pranašu, ir taip pranašas niekuomet nebūdavo pavaldus karaliui, tiesiogiai Dievui. So you can see already the potential for tension between a very charismatic prophecy and a very institutional priesthood and monarchy. Ir jau galima nujausti tam tikrą įtampą, kuri kyla tarp labai charizmatiško pranašystės fenomeno, tiesiogiai iš Dievo kalbėjimo, nepriklausomai nuo karaliaus, ir institucinės kunigystės, tarsi irgi religinio stovėjimo, tačiau jau po karaliaus vėliava. Now, all of the other nations round about Israel and Judah believed in many gods. We would use the word polytheistic. They believed in many, theist, to believe many gods. Aplinkinės kultūros, aplinkinės tautos buvo daugiausiai politeistinės, tai reiškia, tikėjo į daug dievų. But in Israel and Judah, allegiance was given to one, the God of Israel. O Izraelis dar buvo išskirtinis tuo, kad buvo ištikimas vienam dievui. So since the Israelite religion was monotheistic, to use that phrase, allegiance to one God, prophecy developed differently in Israel and Judah compared to the polytheistic nations round about. Tai irgi viena iš priežasčių, kodėl pranašystės fenomenas kitaip tarsi augo ir kitaip skleidėsi, nes Izraelis buvo monoteistinė religija, monoteistinė tauta, kuri tikėjo į vieną Dievą, dėl to ta pranašiška literatūra truputėlį kitokia. So with that little bit of a background, I'd like now to focus in on what was prophecy like
in these two biblical nations, in Israel and Judah? What was prophecy like there? Ir dabar jau galime gilintis ir žvelgti jau daugiau kaip šiaurinė Izraelio ir pietinė Judo karalystėje, kas buvo pranašystės. Well, let's take Israel first. The two great prophets of Israel are Amos and Hosea. Visų pirma, imkime šiaurinę Izraelio karalystę ir didieji du pranašai, tai Amosas ir Ozėjas, kurie būtent toje šalyje buvo. Amos is sometimes called the prophet of God's justice. Kartais Amosas dar yra vadinamas Dievo teisumo pranašu. And when we come to hear about God and the poor, we will hear that Amos has an awful lot to say about social justice. Ir kuomet pradėsime kalbėti apie Dievo žvilgsnį į vargšus, į mažutėlius, tai Amosas tikrai tas pranašas, kuris turėjo daug ką pasakyti apie socialinį teisingumą. And a unique thing about Amos was that he was from the south. He was from Judah, but he worked in the north. He worked in Israel. Išskirtinis Amosų dalykas, kad jis pats buvo kilęs iš pietų, iš Judo karalystės, tačiau dirbo ir pranašavo šiaurinėje Izraelio karalystėje. On the other hand, Hosea is the only northern prophet in the Bible. He is the only prophet from Israel. Tuo atžvilgiu Ozėjas tada lieka vienintelis pranašas, kuris ir gimė, ir gyveno, ir pranašavo šiaurinėje Izraelio karalystėje. Most of the other prophets are connected to Judah. Dauguma visų kitų pranašų, beveik visi yra susiję su pietinė Judo karalystė. Some of the great prophets like Isaiah and Jeremiah that we will come back to, but also Micah and Zephaniah, they're all from Judea. Didžiaisiais vadinami pranašai, tai Izaijas ir Jeremijas arba kiti, kaip Michėjas ar Sofonijas, jau kilę iš Judo karalystės pietinės. Now, don't worry trying to remember these names. Nesijaudinkite, nebandykite atsiminti visų šitų vardų arba datų. I have made a set of notes available to Rastislav, and they are in English, but I am sure you can get those, and Rastislav or Vida will tell you how you might be able to get those notes. So any of these details, these names, these dates, they'll all be in the notes. Jeigu kažkam bus įdomu ir norėsite atsiminti, pasikartoti arba patys pastudijuoti, aš kaip ir pernai esu davęs užrašus, kuriuos po paskaitos bus galima gauti iš Vaidos arba akademinės sielovados iš Rastislavo. Tik paprašykite, tai anglų kalba bus, bet vis tiek visos detalės netgi išsamiau bus aprašyta tenais. And we continue with other prophets, Nahum, Habakkuk, Obadiah, all from the south, all from Judah. Ir kiti iš pietinės Judo karalystės, Nahumas, Habakukas, Abdijas. Now, you probably have also heard in your own studies of the Bible about what is called the Babylonian exile. Tikriausiai, kažkiek tikriausiai esate girdėję ar iš Biblijos kažkokių studijų, ar iš šiaip bendro išsilavinimo apie tremtis, kad Izraelis kelis kartus išgyveno tremtį. The history is a bit complicated. Truputėlį sudėtinga tremčių istorija. Of those two nations, Israel and Judah, Israel was destroyed, completely wiped off the map in 722 BC. Ir jeigu atsimenate tas dvi karalystės, šiaurinė Izraelio ir pietinė Judėjos, tai jos skirtingai išgyveno šitos laikotarpius. 722 metais prieš Kristų šiaurinė Izraelio karalystė buvo visiškai nušluota, sunaikinta ir okupuota. And that just left the little nation of Judah. Ir tam tikrą laikotarpį Izraelis, tai yra visa, kas buvo žydų tauta, buvo Judo karalystė, pietinė karalystė. And in the year 586 BC, Jerusalem was destroyed and the Judah was wiped off the map and most of the people were taken in exile to Babylon. Taip truko beveik 150 metų, bet 586 metais prieš Kristų buvo sunaikinta ir pietinė Judėjos karalystė kartu su visa Jeruzalė ir visi izraelitai buvo
išsiųsti į tremtį, išvaryti į tremtį į Babilono kraštą. So we also find the phenomenon of prophecy among the Jewish community in exile in Babylon. Todėl aptinkame ir tokį dalyką kaip pranašiška literatūra iš Babilonijos, tai kai Izraelio tauta ištremta, rašė būdami tremtyje. So the two great prophets of the exile are Ezekiel and another character that I am going to explain to you in a moment called Deutero-Isaiah or Second Isaiah. Ir du didieji pranašai laikomi, kurie rašė tremtyje, iš tremties, tai buvo Ezekielis ir Deutero Izaijas, arba antrasis Izaijas, apie kurį tuoj papasakosiu. So Gintas, I'd like to explain what I mean by Deutero-Isaiah. Dabar reiktų išsiaiškinti, kas yra Deutero Izaijas, nes tai pakankamai techninis terminas, Biblijos teologinis terminas. We're going to see in a few minutes that the biblical books contain the poetry and the sayings of prophets. Mes tuoj pamatysime, kad biblinės knygos turi daug pranašų ir poetinių pasisakymų, raštų. And when we come to talk about the book of the prophet Isaiah, there are at least two prophets whose words and sayings are in that book. Ir kada pradėsime skaityti Izaijo knygą, pamatysime, kad tenais yra sudėti bent dviejų pranašų raštai. There were the first 39 chapters of the book, 1 to 39, are associated with a man called Isaiah who lived in Jerusalem before the exile. Pirmi 40 Izaijo knygos skyrių, pirmi 39 tiksliau, nuo 1 iki 39 imtinai, yra priskiriami pranašui Izaijui, kuris gyveno Jeruzalėje prieš tremtį. But there was another prophet in Babylon with the exiles whose sayings and poetry also entered into the book of Isaiah. Ir taip pat yra kitas pranašas, jau kitas žmogus, kuris buvo tremtyje ir pranašavo tremtyje, tačiau jo visa raštyje yra pridėta prie Izaijo knygos. And his sayings and poetry are found in chapters 40 to 55 of the book of Isaiah. Ir Izaijo knygoje, tai nebuvo daryta atskira knyga, o tiesiog nuo 40 iki 55 skyriaus yra priskirta kitam autoriui. And he's a completely different Isaiah to the man responsible for the first 39 chapters. Ir tai yra visai kitas Izaijas, net ir skaitant galima tai pajausti, kad tai yra visai kitas žmogus rašantis kitokiam aplinkybėm ir visai kitaip negu pirmi 39 skyriai Izaijo. So we can use different names. We can call this Isaiah, who is responsible for chapters 40 through to 55. We can call him Second Isaiah, or that's what Deutero-Isaiah means, or we simply can call him Isaiah of Babylon. Tai, kad atskirtumėm šitos du autorius, tai tas techninis terminas, tai teologijoje naudojamas yra, kad pirmi 39 skyriai yra Izaijas, o toliau nuo 40 yra Deutero Izaijas. Mes jį vadinsime antrasis Izaijas, arba kitur dar galima sutikti ir Babilono Izaijas. And we will see later that both these prophets, Ezekiel and Isaiah of Babylon, have a message of profound consolation for the exiles. Ir po to pamatysime, kuo panašus Ezekielis ir antrasis Izaijas, Babilono Izaijas, kad jie abudu apie Dievo paguodą ištremtiesiems kalba. Now, the exile in Babylon lasted roughly 50 years. Į tremtis Babilonijoje, taip grubiai tariant, truko apie 50 metų. And we find that after the exile, there is still some prophetic activity. Ir randame, kad po tremties vis dar pranašų yra. Pranašai vis dar rašo. The little nation that exists after the exile is not called Judah, it's called Judea. Ir dabar tas skirtumas, kad tai, kas liko po tremties, jau nebe Judo, kai buvo karalystė, bet jau vadinama Judėja.
And so the two prophets of Judea, that's after the exile, are Haggai and Zechariah. Ir du pranašai, kurie po tremties rašė Judėjoje, buvo Agėjas ir nespėjau pamatyti. And also Joel and Malachi. Joelis ir Malachijas. So what we see then is, when we look at our biblical, open up our Bible, some of the prophets are from before the exile. Kai kurie pranašai, kai žiūrime Bibliją, rašė prieš tremtį. Two of the prophets are during the exile, Ezekiel and 2nd Isaiah. Du pranašai rašė tremties laiku, Ezekielis ir 2 Izaijas. And then there are 4 prophets after the exile. Ir 4 pranašai rašė po tremties. So the final question that I want to look at is, how did we get these books that we now have in our Bible? Tai mes aptarėme pranašus, kurie gyveno ir kalbėjo, bet paskutinis klausimas, kurį noriu aptarti, yra, kaip mes turim knygas pažiūrėti, kokias mes šiandien turime, kaip mes atėjome iki šitos raštijos. So before I go through this, let's just think a little bit about something quite different. Let's think a little bit about how the Gospels came to be written. Tam, kad suprastumėm, truputėlį pažvelgime į kitą fenomeną. Kaip atsirado Evangelijos? Jesus did not write the Gospels. Jėzus neparašė Evangelijų. What Jesus had was a group of disciples who followed him. Jėzus turėjo būrį mokinių, kurie jį sekė. They remembered the things that he said, and they remembered the things that he did. Mokiniai atsiminė dalykus, kuriuos Jėzus sakė, kurių mokė, ir dalykus, kuriuos jisai darė. And sometime later, the people we call the evangelists wrote these down into literature. Ir praėjus tam tikram laikui, tie žmonės, kuriuos mes vadiname evangelistais, evangelijų autoriai, tuos dalykus, kuriuos mokiniai pasako apie Jėzų, užrašė. So you have Jesus, his disciples, and then you have the evangelists. Tad Evangelijos gimė tai buvo Jėzus, kuris darė ir mokė, tada buvo mokiniai, kurie girdėjo jo mokymą ir įskleidę, ir tik tada buvo tie, kurie užrašė, dar kiti žmonės. Now, if you keep that pattern in mind, it will help you understand how the prophetic books came. Tad turint omenyje šitą gimimą Evangelijų, padės mums suprasti ir tai, kaip buvo užrašytos arba įraštintos pranašų knygos. So the first thing is, the prophets did not write any of the prophetic books. Pirmas ir pagrindinis dalykas, pranašai patys nerašė, nei vienas pranašas neparašė nei vienos iš šių knygų. In the same way that Jesus did not write the Gospels. Tuo pat būdu kaip ir Jėzus pats nerašė Evangelijų apie save. So the names that we have on the prophetic books is to identify the book as containing the sayings and the actions of a particular prophet. Pranašų knygos vadinamos jų vardais, kad mus nukreiptų kad ten yra mokymas ir pasakymai, pasisakymai būtent to ar ano pranašo. Nukreipia į jų mokymą. Amos did not write the book of Amos. Pavyzdžiui, Amosas neparašė Amoso knygos. But the book that is called the book of Amos has his sayings and his actions. Tačiau Amoso knyga yra parašyta apie jį, apie jo pasakymus, jo mokymą ir jo gyvenimą, jo veiksmus. And similarly with the other books. Ir taip pat yra su kitomis knygomis. So, what do we find in these books? We find the words of the prophet. So the books contain the words of the prophets. Ką mes randame atsivertę šias knygas, pranašų knygas? Visų pirma, tai pranašų žodžiai, tai ką jisai sakė. As these words were remembered by others. Kiti, kas girdėjo, atsiminė ir po to kažkas juos užrašė. And then collected together and written down. Surinko visus pasakymus, užrašė.
and then finally edited by others again. Ir dar svarbu žinoti, kad galų gale, kai buvo tekstas, kuris buvo priskirtas tam tikram autoriui, jis dar buvo redaguotas, dar tas redakcinis laikotarpis buvo. So, let me give you a general description of how this worked. Papasakosiu trumpai taip iš esmės, kaip veikia šitas procesas. All our biblical prophets are people who lived at some point in time and who ministered by word and action. Visi bibliniai pranašai buvo istoriniai asmenys, kurie gyveno tam tikrų laikų ir tarnavo Dievui žodžiu ir savo darbu gyvenimu. There's an exception in there, and that's the book of Daniel, but let's leave that aside for the moment. Danieliaus knyga tik viena išimtis, bet apie ją vėliau. So Amos, Hosea, Jeremiah, they were people who lived in time and space and who ministered by speaking and by acting. Amosas, Izaijas, Ezekielis, tikri istoriniai asmenys, kurie tarnavo žodžiu ir darbu. And just as Jesus had disciples, so these prophets also had followers, they had disciples. Kaip Jėzus turėjo mokinių, lygiai taip pat, identiškai ir pranašai turėjo savo mokyklas, savo mokinius, kurie buvo susibūrę aplink juos ir girdėjo jų mokymą. And it was these disciples that remembered their master's words, what the master did, and began to write them down into literature. Ir jau nuo čia galime pradėti kalbėtis, nuo mokinių galim pradėti kalbėti apie knygas, nes jie yra tie, kurie atsiminė savo mokytojo mokymą ir pradėjo jį kažkaip tai užrašinėti arba perduoti kitiems. These also added in biographical detail. What do I mean by that? I mean that they added in information about the particular prophet. Taip pat mokiniai, ką darė, arba tie, kurie rašė, jie pridėjo ir biografinių prisiminimų, tuo turime omenyje, kad buvo pridėta tam tikrų asmenybės detalių arba istorinių dalykų, arba kaip tik tai atsiminimų apie patį asmenį, patį pranašą. So, for instance, we know that Amos was a breeder of livestock. Pavyzdžiui, kad tokios detalės, kad Amosas buvo galvijų, ne piemų, bet veisėjas, kaip čia pasakyti, turėjo galvijų bandą. That Hosea was married and had 3 children. Detalės tokios, kaip kad Ozėjas buvo susituokęs ir turėjo 3 vaikus. That Jeremiah was a celibate. Kad Jeremijas gyveno celibatinį gyvenimą. That Ezekiel was a widower. Kad Ezekielis buvo našlys. So it's the disciples add in this extra material that helps us to know a little about the life of the prophets. Mokiniai įraštindami ne tik tai mokymą įraština, bet ir truputėlį detalių apie pačius pranašus, kad mes truputėlį juos galėtumėm pažinti, žinoti, kas jie tokie buvo. But here is the most crucial point. The books themselves were only finally edited after the exile. Pačios knygos arba visa literatūra, visa raštyje, kuri buvo surinkta visų mokinių, buvo redaguota tik tai po tremtinėme laikotarpyje, po tremties į Babiloną. So, for instance, if you take someone like Amos, he ministered in the year 750 BC. Pavyzdžiui, Amosas. Oh, sorry, Gintas. No, it's okay. But Amosas, pavyzdžiui. You continue, I'll okay. Remember. Amos ministered in the year 750 BC, but his book wasn't edited until nearly 2.5 centuries later. Amoso pavyzdys labai geras, kad jisai pranašavo 750 kažkur tai metais prieš Kristų ir tik po 2,5 amžių, tai maždaug 250 metų
po jo gyvenimo buvo suredaguotas, surinkta toks dalykas kaip Amoso knyga. And that means that the editors of the books have more information than the prophet had. O tai reiškia, kad tie, kurie redagavo Amoso knygą ir tą raštiją, turėjo daugiau informacijos, 250 metų daugiau istorijos ir istorinių įvykių. Because the editors could look back along history and they could see the collapse of the northern state, the destruction of the southern state, the Babylonian exile, and coming back to the land. The prophets didn't get to see all of that, but the editors know their history, and therefore they are able to edit their books in the light of what has happened to Israel and Judah. Dėmesio, tai yra labai svarbus fenomenas redakcinio laikotarpio, kad redaktoriai, tie, kurie redagavo tekstus ir sudėjo juos į tai, ką mes šiandien turim kaip biblinės knygas, jie žinojo daugiau apie tai, kas įvyko Izraelyje. Jeigu Amosas rašė, tai jis nežinojo, kas įvyks į ateitį, tačiau redakcinio laikotarpio buvo galima redaguoti, žvelgiant į tai, kad ką Amosas kalbėjo, pavyzdžiui, arba vienas ar kitas pranašas kalbėjo jau Izraelio tremties ir netgi po tremtinio laikotarpio kontekste. Tai gali pasitaikyti, kad teologija yra ir po tremtinės teologijos pranašo literatūroje, kuris gyveno prieš tremtį. I want to introduce a second technical term. Norėčiau dar vieną tokį techninį terminą jums pristatyti. And that word is oracle. Ir tas žodis yra orakulas. An oracle is a prophetic saying inspired by God. Kai kalbame apie pranašišką literatūrą, orakulas yra frazė, yra pasakymas pranašo, kuris yra Dievo autoritetu sakomas. So some of the things that the prophets said were painful to hear because they were saying that the kingdom was going to be destroyed, people were going to go into exile. They were offering, as it were, bad news. Daugybė dalykų, kuriuos kalbėjo pranašai, buvo galima interpretuoti kaip labai blogas naujienas, nes pranašai sakė, kad Izraelis bus sunaikintas, sugriautas, kad čia neliks akmens ant akmens. And in English, these are sometimes called woe oracles, because woe is a word for mourning, for danger, for something nasty that's going to happen. So these oracles were saying something terribly negative was going to happen, and they're called woe oracles. Ir angliškai, ir lietuviškai kitaip dar galima taip pasakyti, kad tie orakulai, tai pasakymai buvo nelaimės orakulais vadinami, nes jie kalbėjo apie dalykus, kurie atneš kažką tai permainas, bet blogas permainas, kažką karą, badą, kažkokį tai sunaikinimą, tai jie taip ir vadinami nelaimės orakulais, arba angliškai woe oracles. So the editors who could look back across history and saw the collapse of Israel and Judah, and then saw the restoration after the exile, these editors put all the nasty stuff, the woe oracles, the bad news, they come first in the books of the prophets. Ir redakciniu laikotarpiu tai buvo atsižvelgta. Ir paprastai pranašų knygose mes sutiksime tokią dinamiką, kad pradžioje visų knygų pranašų yra tos blogosios nelaimės pranašystės, nes jos vyko, pranašavo pranašai prieš sugriuvimą, jie taip istoriškai padėti, kad po to tik tai ėjo žlugimas, tremtis ir visa kita. Tai istoriškai lygiai taip pat atsispindi ir knygose ta istorija, kad visų pirma pranašai pranašavo, pasakė apie tai, kas bus. But the prophets also had good news for the people. They talked of God's healing, they talked of the restoration, they talked of a new relationship with God, and these are known in English as weal oracles, good oracles. Nelaimės orakulai nebuvo vieninteliai, buvo ir gerovės orakulų, arba teisybės orakulų, kurie kalbėjo apie Dievo darbus, Dievo paguodą, Dievo išgydymą, Dievo išgelbėjimą, ir jie ir vadinami teisybės arba gerovės orakulai, kurie kalbėjo apie gerus dalykus.
So that means in any prophetic book, you're going to get the oracles of destruction, the oracles of punishment coming first, and then the oracles of blessing and the oracles of restoration towards the end of the book. Ir todėl kiekvieną knygą skaitant paprastai pranašų literatūroje mes sutiksime tokią jau sistemą, kad pradžioje mes matysime tuos sunaikinimų arba nelaimės pranašus, o pabaigose knygų jau girdėsime tuos atstatymų, teisybės arba gerovės orakulus pranašystės. I just want to say one last thing, and it's about the different kind of literature you find in the prophetic books. Paskutinis dalykas, kurį noriu pasakyti, tai apie literatūros skirtingumą pranašų knygose. I've already introduced you to the oracle, and the oracle was a saying, usually in the form of poetry, which the prophet acknowledged as coming from God. Jau supažindinau, bet plačiau apie orakulą. Orakulas buvo trumpas posakis, paprastai jis buvo poetinis posakis ir visuomet turėdavo pasakymą, nuo ko jisai yra, nuo Dievo autoritetą, kad taip kalba viešpats arba kiti pasakymai. And very often these oracles are introduced with a phrase like, so Yahweh says. Labai dažnai jie pradeda tarsi sakydami, kad čia ne aš sakau, čia taip sako viešpats Izraelio Dievas. And again, the prophet would do that to emphasize that the message is coming from God. Pranašai taip darė, kad pabrėžtų, kad šita žinia, kurią aš dabar sakau, yra nuo Dievo. Ir būtent tas pasakymas toksai buvo vadinamas orakulu. The words are the words of the prophet, but the message is a message from God. Žodžiai, kuriuos jisai sako, yra pranašo, tačiau žinia, kur yra sakoma tai žodžiais, yra nuo Dievo. So when we go and look at our books, we'll find that prophecy before the exile tends to be negative, prophecy of doom. Ir kaip jau kalbėjome, dėl redakcinio laikotarpio, tai buvo sudėliota, kad prieš tremtį ir bus būdinga pražūties pranašystės. And prophecy after the exile is generally prophecy of salvation. O po tremtiniam laikotarpį mes matysime pranašystės, kurios yra jau išganimo, išgelbėjimo pranašystės. And later on, when we get into some texts, we'll see how this works. Kai jau žiūrėsim tiesiai į tekstus, į knygas, jau konkrečiais pavyzdžiais, bus labai aišku, kaip tai atrodo. But the basic message is that God is going to bring everything to an end, is going to bring everything tumbling down to create a new reality and a new relationship. Taip grubiai tariant, pranašiška literatūra kalba apie tai, kad Dievas viską sugriaus tam, kad galėtų pastatyti naują realybę, naują santykį, naują karalystę. The final thing is the prophets didn't only speak, they also did things, and some of the things that they did were very strange. Taip pat reikia žinoti, kad pranašai ne tik kalbėjo, ne tik žodis buvo pranašystės žanrui priskiriamas, bet pranašai ir darė dalykų, kuriuos galėtumėm dabar laikyti labai keistais dalykais. It goes back to the Hebrew word davar. And davar means two things. It can mean a word spoken or written, or it can mean a deed, an action done. Pranašai darydavo davar ir hebrajų kalba tai gali reikšti ir žodį, ir kažkokį aktą arba veiksmą, kažkokį konkretų dalyką. So, for instance, in the Old Testament, the word of the Lord can mean a word, but it can also mean an action. Kaip ir Naujam testamente Dievo žodis gali reikšti ir žodį, bet taip pat ir veiksmą. So again, in this society, if the prophet spoke a word, people believed that by speaking the word, the prophet would would cause something to happen. Ir lygiai taip pat ir pranaškų literatūroje žmonės tikėjo, kad jeigu pranašas kažkokį tai žodį tarė, tai jisai jau ir tarsi pradeda veiksmą, pradeda daryti kažką tai naujo, kad kažkas naujo atsitiks.
And similarly, if the prophet acted in a certain way, people believed there would be consequences to that action. Ir lygiai taip pat, jeigu pranašas kažkaip tai keistai arba kažkaip tai pranašiškai elgesi, kažką tai pranašiško daro, tai irgi žmonės tai interpretuodavo kaip kad kažkokio naujo, kažkokio kitokio atėjimą. So the prophets were always pointing to a new reality that God was going to create. Pranašai visuomet kreipdavo į naują tikrovę, kurią kuria Dievas. And some of their actions were, as it were, symbolically pointing to that new reality that God was going to create. Ir kai kurie jų veiksmai simboliškai kreipdavo, tarsi rodydavo į tą naują Dievo kuriamą tikrovę. I'm going to give you some examples. Štai bus keli pavyzdžiai pranašų veiksmų. From Isaiah 20, Isaiah's nakedness. Izaijo 20 skyriuje mes skaitome apie Izaijo nuogumą. One of the strangest in the entire Bible, from Jeremiah 13, Jeremiah's underwear. Vienas iš keisčiausių dalykų, tai yra Jeremijo 13 skyriuje esant Jeremijo apatiniai, arba čia kaip parašyta aprišalas. And finally, Jeremiah 19, the broken pot. Ir sudaužytas ąsotis Jeremijo 19 skyriuje. Okay, let's take Isaiah 20. This Pažvelkime. first Isaiah of Jerusalem. Tai, jeigu žinome, pirmasis Izaijas, kuris rašė Jeruzalėje prieš tremtį. And it seems that Isaiah would walk around Jerusalem naked. Ir panašu iš to, ką skaitome, kad Izaijas buvo pranašas, kuris po Jeruzalę vaikščiodavo nuogas. And people would say, he's crazy. Žmonės sakydavo, jis išprotėjęs. What is all this about? Apie ką šitas jo veiksmas, kodėl jis taip daro? But what it's about is this, that when people were taken into exile, they were taken naked into exile. Bet teologinė prasmė tarsi arba mintis yra tokia, kad kai žmonės buvo imami į tremtį, jie būdavo imami nuogi, nieko su savim negalėdavo pasiimti. So when Isaiah was walking around the streets of Jerusalem naked, he was symbolizing the fact that the people were going to be going into exile. Tad tai yra suprantama, tas Izaijo nuogumas suprantama, kad jisai jau simboliškai rodė, kad į tremtį, kad Izraelis išeis į tremtį. Nieko su savim nepasiėmęs. So later on, when the people were in exile, they thought back about what Isaiah was doing and said, he wasn't crazy, he was telling us something that we didn't understand. Todėl tas redakcinis laikotarpis svarbus, nes jo redaktoriai atpažino, kad Izaijas nebuvo išprotėjęs, jis mums jau kažką sakė, tai buvo pranašiškas jo veiksmas, jo nuogumas. A more strange symbolic action is Jeremiah's underwear. Dabar apie Jeremijo apatinius pakalbėsim. The Lord tells him to buy expensive underwear and to wear it and not to wash it. Viešpats liepė Jeremijui 13 skyriuje, tą skaitome, nusipirkti naujo aprišalo, apatinius ir jų neplauti. And then he tells Jeremiah to go to the bank of the river Euphrates and bury it under a rock there. The river Euphrates is over 500 kilometers away, and it would have taken Jeremiah a year to get there. Ir tada Jeremijui viešpats sako, paimk tuos apatinius, nueik iki Eufrato ištakų, upės Eufrato, ir po akmeniu tenais užkask juos. Tai buvo virš 500 kilometrų nuo Jeremijo, tai reiškia, jam reikėtų apie metus laiko keliauti pirmin ir atgal, kad užkastų apatinius tenai. Then he tells Jeremiah to go home to Jerusalem. Ir tada sako, eik namo, Jeruzalę, kai jis tą padaro. And as soon as he gets home to Jerusalem, the Lord tells him to go back to the river Euphrates and dig up the underwear. Ir kai jis jau grįžta į Jeruzalę, viešpats jam sako, grįžk prie Eufrato upės ir atkask tos apatinius. And it's all destroyed and ruined. Ir ką jis randa, kad viskas ten sugedė, viskas tenais yra sunaikinta, žodžiu, suplyšta. And Jeremiah brings it back to Jerusalem and waves it in front of the people.
Ir Jeremijas parsineša tą aprišalą, tos apatinius, į Jeruzalę ir mojuoja žmonėmis. So people are left thinking he is crazy. He really is mad. Tai kokie žmonės negalvotų, tai tada žmonės galvoja, kad jis tikrai išprotėjo. But what was Jeremiah symbolizing? O He koks yra was simbolis? symbolizing something very intimate, the relationship between Israel, just as underwear is intimate, the relationship between God and Jerusalem is an intimate relationship. O ką tai simbolizavo? Po to čia buvo jau taip sudėta, kad tas simbolis buvo pranašiškas ir kad intimus dalykas yra apatiniai, taip Dievo ir žmonijos ir Dievo, tiksliau, ir Izraelio santykiai yra labai intimus ir netgi ta kelionė iki Mesopotamijos ir atgal, iki Eufrato upės ir atgal, netgi simbolis tos tremties. And just as this underwear was destroyed in Babylon, Babylon will destroy the relationship between Jerusalem and God. Ir kaip šitie apatiniai sunyko ir buvo sunaikinti Babilonijoje, lygiai taip pat ir Izraelio ir Dievo santykis bus sunaikintas tenai. And the final one is that Jeremiah goes to a potter's shop and he takes a pot and he smashes it. Ir Jeremijo 19 skyriuje mes skaitome apie sudužusį ąsotį, kur nueina Jeremijas į tarsi parduotuvę ąsočių ir turguje ir sudaužo ąsotį. And he was symbolizing that God was going to break the relationship between God and the people. Ir tai yra simbolis to, kad pats Dievas ims ir sunaikins santykį, kuris yra tarp Dievo ir žmonių, nes jis jam nepatinka. So you can see that when the prophets did these things, they were seen to be very strange things, and the prophets were regarded as crazy. Matote, pačių veiksmų metu, kuomet pranašai darė tokius dalykus, tie dalykai atrodė labai keisti, o pranašai netgi atrodė kaip išprotėję. And that God, of course, that God would end this particular relationship, but create a new one. Ir visą tai simbolizuoja tai, kad Dievas tokį santykį, koks yra arba koks jam nepatinka, sunaikins ir kurs naują santykį su žmogumi. And that's where I finished the presentation tonight. When we come back in February, we're going to begin to look at, in a little bit more detail, what was the actual content of the message that the prophets had for the monarchy in Israel and Judah, particularly around the vulnerable and the poor. Tai šiandien tai yra paskutinis dalykas, kurį jums norėjau pasakyti, o vasario mėnesį, kai susitiksime, žvelgsime jau konkrečiai į pranašų tekstus, tuos, kurie kalbėjo apie monarchiją, į karalius buvo nukreipti, arba kalbėjo apie santykį, Dievo santykį su iškilmingaisiais, su karaliais ir su vargšais. So Gintas, I thank you for that wonderful translating. And I'm going to hand back now to Vaida, who may have questions, and we'll try and answer them. Thank you, Farhan. So we have a few questions. Okay, I will read in Lithuanian. Yes. Biblijos pranašai savo bendraamžių jau buvo pripažinti kaip pranašai savo tautose. Kaip atpažinti šių dienų pranašus? Ir ar gali būti šiais laikais pranašai? Sujungiau du. Yeah, we've joined up two questions. So, biblical people in the biblical text usually recognize that these are prophets, that these are prophecies, what we read. The question is, how do we and can we atpažinti dabar? How can we know? How can we recognize, how can we know the prophets of today? And also the other question that we've joined to this is, are there prophets today? Is a prophetic phenomena live? Well, they are excellent questions. And I can understand where those questions would come from.
Do you want to translate that bit first, Gintas, and I'll just think about how I'm going to answer it. Jo. Tai ačiū labai už tus klausimus ir tikrai labai logiškai ir suprantama, iš kur yra tokie klausimai, skaitant, kad šventąjį raštą mes atpažįstame šitą būtent fenomeną ir norime išsiaiškinti, norime nepražiopsoti Dievo valios mums. They're not easy questions for me to answer. If you take the biblical prophets, in their day, when they were saying and doing what they were saying and doing, they were rejected. The people considered them to be mad. The king considered them to be subversive. Their voice was not listened to. Maybe just translate that bit first. Pirmas dalykas, į kurį reiktų pasižiūrėti, kad pranašai savo dienomis buvo tikrai atmesti. Net jeigu juos ir atpažindavo, juos tikrai atmesdavo karaliai, nes jie buvo nepatogūs žmonės, jie buvo atstumtieji, jie buvo tie, kurie ėjo prieš ir paprastai, jeigu pirmas dalykas, į kurį žiūri, ieškodamas pranašiško fenomeno, tai tuos, kurie nekalba su dauguma, o paprastai yra mažumos balsas arba atstumtas balsas. You see, the prophets were saying that God was going to do a radical new thing in the future, that God had absolute freedom to do what God ever wanted to do, and that God was going to destroy these kingdoms and create something new. Ir ką pranašai sakė, dauguma, taip didžiai paėmus, grubiai paėmus, tai kad Dievas sunaikins visas šitas žemiškas karalystės, kurias mes čia matome, ir kad jis sukurs kažką tai naujo. And obviously people didn't want to hear that message because it was uncomfortable. Ir žmonės nenorėjo to girdėti, nes tai nepatogi žinia, kad tavo namai bus sugriauti, tavo karalystė bus sunaikinta. And so in their own time they were rejected. Savo metu pranašas visuomet būdavo ir yra atstumtas. It was only later, much later, when destruction occurred and restoration occurred, that people could look back over time and say, yes, they were right. Taip jau yra su pranašystė, nors jie atstumti, tačiau tik tai daug vėliau, jau po pranašų gyvenimo, kai jau po ištremties, po sunaikinimo, žmonės galėjo žvelgti atgal ir sakyti, jie nebuvo išprotėję, jie buvo teisūs, jie tikrai kalbėjo Dievo vardu. So the truth of what they were saying was really understood many centuries later. Tad jau kalbant apie pranašus, tai jie atpažįstami tik tai ir buvo atpažinti tik tai po kelių amžių. So that creates a problem for us today. Just as the people in the Bible were not able to validate what the prophets were saying and doing, that only came much later. It may be very difficult for us to validate what prophetic people would be saying and doing today. We don't see the result of the prophecy, so to speak. Lygiai taip pat ir mes, net ir girdėdami pranašystę, visuomet abejosime jos autoritetingumu, nes tai pripažinti galėsime tik tuo met, kada tie dalykai įvyks. Dėl to tai sukuria didžiulę problemą atpažinimui, pranašų atpažinimui šiandien. Negalime atpažinti šiandien, mes nematėm to išdavos, to, apie ką kalba pranašai išdavos. Ir jeigu ir kalba šiomis dienomis, tai mes to atpažinti neturime įrankių. Also, coming at this as we do as Christians, the ultimate thing that God has done, the ultimate new thing that God has done was to become one of us in Jesus Christ. So I would imagine anyone who would claim to be prophetic today, that their message would have to be consistent with the vision and values of Jesus as we have them in the Gospels. Yra tam tikrų dalykų, kurie mums gali padėti atpažinti Dievo kalbėjimą šiandien, tad kadangi Dievas jau padarė sukūrė tą naują karalystę, tarsi Kristaus asmeniu, Jėzaus atėjimas į mūsų tarpą, išpildė tai, apie ką kalbėjo pranašai, ir tarsi Dievas atkūrė žmoniją,
Tad visa, ką kalbėtų šiandienis pranašas, turėtų aidėti ir negalėtų prieštarauti evangeliniai žiniai. Tad visų pirma, Jėzaus asmuo, Jėzaus įvykis, Evangelija mums yra pagalba atpažinti, ar tai sutampa, nes negali pranašas kalbėti prieš Dievo veikimą. That's as much as I can say on that question. Šiam klausimui tiek pamastymų. Truputį panašus gal klausimas, bet apie pranašų veikimą žodžiu ir veiksmu. Ar norite atpažinti šių dienų pranašus, tai galėtų būti vienas iš požymių. Tai yra, kad neužtenka tik žodžių arba vien tik veiksmų. About recognizing the prophets, also of today, people are concerned about today, so, recognizing the prophets, you were talking about words and actions. Does the prophet have to have both? Could it help us to recognize? Because prophet not only speaks, but acts on it. And does the prophet have to have both? No, I think that's this word and action is a characteristic of biblical prophecy, because of the double meaning to the word davar. The word of the Lord, the davar of the Lord can mean a word or an action. That does not necessarily have to follow today. Šiandien nebūtina, kad ir net ir bibliniam pranašui nėra būtina ir žodis, ir darbas. Tai tiesiog charakteristikos, iš kurių buvo atpažįstama, gali būti tik žodis arba tik darbas, dėl to ir šiandienai. Jeigu norėtume atpažinti pranašą arba pranašišką kažkokį, tai gali būti ir veiksmas, tai gali būti ir žodis, tai gali būti toks, tam fenomenui nebūtini šitie būtų dalykai. Tai jeigu ieškom, turim ieškoti plačiai. Vaida, I have a question here up from Rastislav. And the question is, and Gintas, you may need to put this into Lithuanian. Why are the prophetic books that were already fulfilled still significant today? Kodėl, klausimas yra, kurį dar gavo tėvas Ciarán tiesiogiai iš tėvo Rastislav, tai yra, kodėl, jeigu pranašiška literatūra ir tai, ką pranašai kalbėjo, jau išsipildė, ar tai Babilono tremty, ar tai Jėzaus asmeniu, kodėl tai aktualu šiandien? Kodėl mums reikia skaityti? Again, these are wonderful questions. I suppose the first thing I would say is that not all of the prophecies in the Old Testament are considered to be fulfilled. So, for instance, Judaism would still hold that there are prophecies there that have not yet been fulfilled in the experience of Judaism. Christianity has taken the view that the prophecies that Judaism think are unfulfilled are fulfilled in Jesus. Okay. Visų pirma, tai imant pranašystės, judaizmo žvilgsnių, šiandienio judaizmo žvilgsnių, jie tiki, kad ne visos pranašystės yra išsipildžiusios, biblinės ne visos pranašystės yra išpildytos. Mes, krikščionys, tarsi esame paėmę tokią poziciją, kad dauguma arba visos pranašystės yra išpildytos Jėzaus asmeniu Kristuje. In answering the specific question as to why are the books that have fulfilled prophecies of significance, I think it is to do with that God is faithful to whatever God says, that God remains faithful. Yeah, maybe just take that bit first. Yeah. Visų pirmas dalykas apie išsipildžiusias pranašystės arba tai, kas išsipildė Kristuje, kodėl tą reikia skaityti. Visų pirma, tai Dievas visuomet yra ištikimas savo žodžiui, savo pažadams. Ir tą reikia turėti omenyje. Ar Dievas kalbėjo apie vieną ar dar kažkokį tai dalyką, ar jis nuolat kalba, tai yra gyvas žodis. Tai šitą reikia turėti omenyje, kad tai, skaitant Bibliją, tai yra gyvas Dievo žodis. Ir Dievas tam žodžiui visuomet išlieka ištikimas. See, the people of the biblical prophetic times, they believed that God was responsible for everything. So if a plague came, like the coronavirus, God was doing this to punish sinners. If something good came, God was doing this to bless people. So they attributed everything
to the direct action of God. Biblinis žmogus, tai tas žmogus, žmonės, apie kuriuos mes skaitome šventajame rašte, arba to laikotarpio žmonės, kurie kalbėjo arba kuriems kalbėjo, jie viską, kas vyksta pasaulyje, susiedavo visuomet su Dievo veikimu. Jeigu kažkoks maras užeidavo, kaip kad šiandien, sakytumėm, koronavirusas užeidavo, tai Dievo bausmė už mūsų ar ten nuodėmingumą, ar dar kažkaip Dievo veikimas mums, kad mes suprastumėm kažką. Tai jeigu kažkas tai gero atsitinka, tai Dievas mus laimina ir apdovanoja už kažką tai, ką mes arba padarėm, arba iš meilės savo. But we don't think like that today. Bet šiandien mes taip nebemastome. So I think the prophetic books that have already been fulfilled help us to remember one thing, that God is utterly committed to God's relationship with humankind. Ir pranašų literatūra ir netgi išsipildžiusios pranašystės, jos vis tiek mums byloja labai labai svarbų dalyką. Dievas ištikimas savo santykiui su žmogumi. And no matter how far we stray away, God wants to bring us back all the time. Nesvarbu, kaip toli mes nuo jo nenutolsime, ar kas atsitiks, Dievas visuomet nori atstatyti ir susirasti mus. I have problems with some of the ways in which the prophets articulate what they do. For instance, if the king is a notorious sinner and the people are wiped out, well, that's not a very pleasant way to understand God. But again, we have to remember that this literature comes from a very ancient people with very ancient understandings of how God works. Net ir man skaitant kyla tokių klausimų, tokių tikrai, jeigu karalius tautos yra nusidėjėlis ir už tai Dievas baudžia, ką išžudo jo tautą, tai kuo tie žmonės kalti tarsi ar ne, bet tai šiandien skaitant mes galėtume labai keistų kaltinimų Dievui sugalvoti, bet turim atsiminti, kad tai buvo neatskiri dalykai, tai buvo susiję dalykai ir kad tuo metu kultūrai, tuo metu raštijai, tai buvo labai normalūs ir dalykai, kuriais kalbėjo, tai ir būdas kalbėjimo būdas tuo metu, kurį mes turime suprasti šiandien ir atskirti nuo kultūros. And again, for those of us who are Christians and followers of Jesus, the ultimate expression of God's fidelity to humankind is that God became one of us. Ir mes kaip krikščionys taip pat turime tos pranašystės, jos tarsi jeigu jas atimi, tai kur ta Dievo ištikimybė, jeigu tik tai Dievo atėjimas, ar ne, bet kad Dievas nuolat žada ir tai, ką žada išpildo, tai ta ištikimybė, žinant ir pranašystę, ir jos išsipildymą, ta pranašystė mums ir tampa bylojančia. Mes ir tada ir matom Dievo veikimą, kad Dievas lieka ištikimas savo žmonėms, savo pažadams. Tad tos pranašystės įgauna ypatingą reikšmę su Kristumi. Čia dar keletą klausimų yra. Tai Birutė klausė, kaip sakėte, pranašai nebuvo vien tik atstumti ir atpažinti tik vėliau. Nes, kaip minėjote, jie turėjo savo sekėjus ir mokinius, kurie užrašė jų žodžius ir darbus. Klausimas čia tikriausiai ar gerai suprato, nes buvo pasakyta, kad buvo nepriimti, o visgi turėjo sekėjus ir mokinius pranašai. Tai tuo metu jie dalis jau susipažino. This question is about the dissonance of what we said that on the one hand, we talked that the prophets were not accepted among the people at their own time. On the other hand, we talked that they had disciples, they had followers, they had people that were with them all the time, and so they kind of were accepted by some people, were understood by some people. Yeah, there is that. Dissonance is a good word, but the parallel with Jesus stands. I mean, Jesus largely was misunderstood by most people, but he had a small group of followers. Now, to be honest, we don't know much about the followers of the prophets. Nuoširdžiai sakant, mes ne taip kaip Jėzaus atveju apie pranašų mokinius netiek daug ir žinome fenomeną mokinystės, kad tai buvo dalykas, bet kaip ir su Jėzumi, Jėzus galbūt daugumos buvo atstumtas ir netgi nukryžiuotas,
bet turėjo mažą grupelę tų žmonių, kurie vis tik girdėjo jį. But there must have been a small group of people who got what these prophets were about and followed them, because this little group of followers is the key to producing the literature. Ir apie tai mes kalbame grinai tokia literatūrinė prasme, nes jeigu nebūtų buvę sekėjų, jie būtų visiškai atstumti, mes neskaitytumėm šiandien pranašų literatūros. Vis tik buvo kažkokia maža grupelė žmonių ar kažkoks būdas, kad pranašų žinia vis tik pasklido žmonių tarpe. Kažkas juos išgirdo, kažkas juos girdėjo, kažkas apie tai galvojo, mąstė ir tai perdavė kitiems žmonėms, kol gale tai istorijos tėkmėj buvo užrašyti dalykai. Tai svarbu žinoti, kad be mokinystės fenomeno nes neturėtumėm raštijos. And while they may have been very important in getting these books written, we know little enough about them. Ir dėl to jie yra labai svarbus iš šitų knygų, kad mes šiandien turime šias knygas. Panašu, kad tai irgi Dievo veikimas. Bet apie juos pačius, apie mokinius, kaip detalių mes per mažai žinome. The tradition in Judaism is that all of the prophets were murdered. Izraelio tradicijoje arba žydiškoje tradicijoje, taip sakant, yra tokia samprata, kad visi pranašai buvo nužudyti. And if you go to chapter 12 of Mark's Gospel, where Jesus has the parable of the vineyard, Jesus accuses the Jewish leaders of his time. He says, "You have killed the prophets." So the tradition is that the prophets, all of them were murdered because they were too radical and their message was unacceptable. Ir yra toks žydiškas mąstymas ir iki šiol išlikus tradicija, kad pranašai savo laiku buvo per daug radikalūs ir buvo atmesti, nepriimtini ir visi buvo nužudyti. Ir netgi Jėzus apie tai Morkaus Evangelijoje 12 skyriuje apie tai rašo, apie vynuogyną ir jo šeimininką, rašydamas palyginimą, kad sako, ir priekaištauja taip žydams, jūs atmetėte ir nužudėte pranašus, kurie buvo nusiųsti. Jis šitą tradiciją tarsi pasako irgi, kad ji buvo gyva ir jo laiku. Jūs paminėjot, kad pranašai patys neužrašė nei vienos knygos. Kaip tada dėl jų tikslumo, ar ten jų interpretacijos? You mentioned that none of the prophets wrote their own words or these books. How about the accuracy then of an accuracy of these books, of these words? How important is it? That's again, we have a marvelous audience, because these are really very good and insightful questions. Objectively, there is no way to determine the accuracy. Objektyviai knygų tikslumą nusakyti faktiškai neįmanoma. All I can answer, and it may not be a satisfactory answer for some people, is to say that we who are of faith believe that the Spirit of God was at work in the formation of the biblical literature, and that we engage with this literature out of a faith perspective and with the Spirit of God working in us. I am sure that you can find factual errors in any part of the Bible, including in the biblical literature. I think the only thing that is guaranteed is what is necessary for our salvation is guaranteed by the Spirit. But can I scientifically, forensically find a way to determine the accuracy of these words? No, we can't. Tad mano atsakymas toks dvejopas, gal kai kuriems ir nepatiks, nes akademiškai, iš akademinės prieigos, tai apie tikslumą kalbant, nėra būdo pasakyti ir tikrai negalime pasakyti apie tai, kad ar tikrai tas pranašas tai sakė, ar tikrai taip darė, ir tokio tikslumo mes negalime rasti. Tačiau mes visuomet kaip tikintieji turime ir kitą prieigą, dvasingumo prieigą, kad vis tik šitie tekstai yra ir Dievo žodis. Dievo žodis sukurtas ir Dievo žodis, kuris garantuoja,
kad jame yra tai, kas reikalinga mūsų išganimui, mūsų išgelbėjimui. Tai taip pat yra žmogiškų būdų užrašyta, todėl tikrai galima rasti ir nesutapimų, ir klaidų, ir dar kažkokių dalykų. Tai yra žmogiški dalykai, kuriuos galima rasti, bet ką mes tikime šitame tekste esant, tai yra Dievo valia žmonijai, Dievo valia žmogui. Ir tai yra svarbiausia, bene, atsiminti, kad ne tik tai išnagrinėti tekstą, taip akademiškai kažkaip tai jį išnarplioti iš visą ir faktais patikrinti, bet dar tenais ieškoti ir Dievo veikimo, Dievo valios. Taip ir sakė tėvas Ciarán, kad sako, negaliu, gal kai kurių ir nepatenkins šitas dvasingumo prieiga, bet akademiškai tikrai negali kažkaip užtikrinti, garantuoti arba patikrinti netgi tikslumo pranašų ir pranašų literatūros atitikimo. Laikas mūsų po truputėlį baigėsi. 2 trumpi klausimai. Vienas, kodėl visgi verta šių dienų kontekste skaityti tuos blogio orakulus ar tas tokius nelaimės, kurios vyksta, nes žmonės dažnai pradeda skaityti Senąjį testamentą ir sako, kodėl aš turiu tai skaityti, ką man tai naudinga, mano neįkvepia nei dvasios, nei. Tai toks, kodėl šiame laike verta skaityti tuos tokius negatyvius pranašystės galbūt ar tuos blogio orakulus. Okay, a question dedicated just to woe oracles. Why is it important, or what can we get from reading the woe oracles today? Because these are the texts that usually don't help people to understand God today. They actually sometimes they make people think that God is the one that destroys. God is the one that how do I say? He works in different ways that we understand in the Gospels. So why are the woe oracles important today? Are they important today? The God of the woe oracles is not the God of Jesus Christ. And this might be the last question we'll take tonight. The God that I believe in and the God that I follow is the God that has been presented to me through Jesus. And the woe oracles are not important in themselves anymore for us. I think when we hear these oracles in the context of our liturgy, as we sometimes do when reading the Old Testament, I think people have got to be helped to understand the context in which they came from. And I know I'm going on a little bit too long for you, Gintas, but I think the key to it is, if we go back to the covenant that we had in the last session, the covenant between God and Israel was conditional. If you obey, if you keep it, then I will be your God and you will be my people. The prophets to the woe oracles are trying to say the people have been unfaithful, and that God is ending that version of the relationship and going to do something else. But you have to see the woe oracles along with the other ones, that God's last word in all of the prophetic books is a word of loving kindness. The woe oracles aren't important to us today because they've no relevance for us today. It's the way that ancient people understood the consequences of their infidelity, I think, is the only importance in them. And sorry, that's a long answer for you to try and translate. I think I understood, so I can explain it. Okay. You interpret it, give it in your own words. Okay. Tai pagrindinis dalykas, tėvas Ciarán pasakoja, per sandorą, senoji sandora sudaryta su žmonėmis Dievo Senajame testamente, jinai buvo sąlyginė. Jinai turėjo sąlygų. Jei tu būsi ištikimas, aš Dievas tave laiminsiu. Jei tu darysi taip, tau bus taip. Ir taip žydai ir gyveno, taip ir suprato, jų kultūroje yra, jeigu tu kažką darai gerai, tave Dievas laimina. Jeigu kažkas tavo gyvenime vyksta blogai, tai arba Dievas tavęs nelaimina, reiškia, kažką blogai darai.
Tai labai tiesiogiai susijus ir šiandien net liturgijai mes skaitom tuos nelaimių pranašus, kartais girdime, ar ne? Ir žmonėms pagrindinis dalykas, kurį reikia suprasti, tai kultūrinis dalykas, kokiame kontekste jie rašė. Ir labai reikia žinoti, kad atskirai tie tekstai ir tie nelaimės pranašai atskirai kaip fenomenas šiandien mums nėra būtini Kristaus kontekste ir išgelbėjimo kontekste. Tačiau reikia žiūrėti ne atskirai juos, negalima jų išimti iš Biblijos ir žiūrėti kaip į atskirą vieną fenomeną, tik tai tokie pranašai. Tai reikia visą pranašystės fenomeną, kad visos pranašų knygos vis tik baigėsi tokiu Dievu, kokį pažįstame ir Kristuje, mylinčiu, ir net jeigu kažkas kažką ir sugriovė, atstatančiu Dievu, gal buvo sugriauta tai, ką reikėjo sugriauti, kad būtų atstatyta tai, kas yra nauja. Tad į visą pranašystės, tik tai į nelaimių pranašus žvelgiant, mes net pažinsime to Dievo, kurį mums apreiškė Kristus. Tačiau į visą pranašystės fenomeną žiūrint, mes atpažinsime tą Dievą. Atpažinsime Dievą, kuris išgelbsti, kuris atstato, kuris atnaujina. Ir ta sandora, Naujojo testamento sandora, jau sako Dievas, kadangi pranašai, kai nelaimiuose, jeigu sakydavau, kadangi nesilaikėte, tai Dievas va taip ir padarys. Kadangi neištikimas buvo Izraelį, taip ir įvyks. Tai lygiai taip Jėzus atstato nesąlyginę sandorą. Aš tave myliu, nepaisant visko, nepaisant tavo nuodėmių, nepaisant tavo ištikimybės. Tai man atrodo, čia labai gražiai tėvas Ciarán paaiškino per naująją sandorą sudarytą Kristuje ir tą ištikimybę, Dievo ištikimybę net neištikimam žmogui. Tad tie nelaimės pranašai tik tai, kai skaitysit, neskaitykite jų atskirai, neinterpretuokite atskirai nuo visos pranašų literatūros. Enough. Ačiū labai, tikriausiai pats geriausias laikas baigti dabar, primenant visiems apie tą mylintį Dievą, kad ką mes beskaitytume šventajame rašte, mes esame kviečiami žvelgti per tą atpirkimo malonę, kad Jėzus mus jau išgelbėjo, kad esame mylimi Dievo vaikai ir netgi skaitant tas pranašystes, kaip tėvas Ciarán minėjo, neskaityti tik tai atskiros tos žinios, kad nepasiliktų tokia, atrodo, kad šventajame rašte yra tik blogio labai daug. Pranašystės yra apie blogį. Nepamiršti, kad visa tai, ką mus kvietė, žiūrėti per tą Jėzaus Kristaus prisikėlimo malonę, per jo mylintį žvilgsnį. Toks atrodo paskatinimas mums vėl gilintis į šventąjį raštą, mėgautis ir ne tik tai atrodo Senojo testamento tekstais, galbūt kurie yra šiek tiek sunkiau suprantami, bet skaityti tame platesnėme kontekste. Nepamirštum, kad tikrai esame kiekvienas Dievo mylimas. Ir tikrai noriu dėkoti šį kartą visiems jums už tą laiką, kurį prisijungėt, už klausimus, kurių buvo ar atsiųsta messengeriu, ar čatu, ar YouTube kanalu Kauno arkivyskupijos, ar Facebook'u. Primename, kad tai buvo pirmasis iš 6 susitikimų. Kitas susitikimas lygiai po mėnesio, vasario 8 dieną, 2 mėnesio antradienį, 19 val. Vėl susitiksime. Ir tema bus vargšai pranašiškoje literatūroje. Apie viešpaties rūpestį vargšais. O tuos klausimus, kuriuos šiandien neturėjome galimybės užduoti, jie yra užsaugoti, nufotografuoti. Ir aš manau, šiame laikotarpyje, tame pusmetyje mes tikrai turėsim galimybę sugrįžti prie tų klausimų. Tai būkite drąsūs rašydami, jungitės dalyvaudami aktyviai. Ir dar kartą noriu padėkoti kunigui Gintui už vertimą, tėvui Ciarán už šį vakarą, už tuos atsakymus, už tą padrąsinimą, kaip mums skaityti šventąjį raštą ir kaip pažinti tuos pranašus, kokiam kontekste. Ir noriu paprašyti tėvo Rastislavo užbaigti šį vakarą maldą. Ačiū jums dar kartą visiems, kurie jungėtės į šias transliacijas. Primenam, kad galima pakviesti savo draugus, bičiulius ir visus tuos, kurie myli Dievo žodį. Iki susitikimų. Ačiū tau, Dieve, už šią dieną, už šią vakarą. Ačiū tau, kad tu visada esi su mumis, kad tu kalbi nuolat per pranašus, per kunigus, ypač per tavo sūnų Jėzų Kristų. Viešpatie, Tėve, padėk mums visiems giliau ir geriau pasinardinti į tavo žodį. Per Kristų mūsų viešpatį. Viešpat su jumis, te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Gero viešpaties palaiminto vakaro ir iki susitikimų. Su Dievu. Garbė Jėzui Kristui. Thank you, Ciarán. Thank you all. Thank you all. Good night. God bless. Good night. Stay safe. Stay safe. We will. Please God.